Sveiki, gerbiami žiūrovai, dabar aš parodysiu antrą būdą, kaip paleisti žaidimą kelyje 2 ant Windows 10 kompiuterio. Bet prieš tai pareklamuosiu žaidimų lietuvių kalba paką, kuriame jūs galite parsisiųsti kelyje 2 ir kitus akelotas ir ko žaidimus lietuvių kalba. Linkai bus įdėti į video aprašymą. Bet einant prie reikalų, kaip paleisti kelyje 2 ant Windows 10, pirmas dalykas, kurio mums reikia, yra DG Voodoo Setup, kurį galima rasti su greita Google paieška. Ir parsisiuntę bet kurią DG Voodoo versiją, mes gauname zip failą, kurį įskleidę turėsime perkelti tam tikrus failus į žaidimo direktoriją. Ir pirma, mums reikia perkelti DG Voodoo Setup failą. Failų iš 3D FX folderio mums nereikės, tad iš MS folderio paimsime failus ir juos perkelsime ten pat kaip ir DG Voodoo. Tada atidarysime jį ir pagal save nusistatysime. Nuėję į Glide skiltį pasirinksime Voodoo 2 ir 12 MB RAM. Rezoliuciją arba forsuoti galima arba ne, bet geriau palikti neforsuotą. Tada į General skiltį nuėję paimsime Output API ir pasirinksime geriausią palaikymą. O Adapters to Use pasirinksite savo vaizdo kortą. Tada paspausite Apply ir OK. Ir tada paleisime žaidimą. Tinkamai nusistačius DG Voodoo Setup, žaidimas veiks taip, kaip ir ant originalios to meto geležies. Pačiam žaidimu yra jau 17-18 metų, kadangi jis buvo išleistas 2000 balandį. Ir tai yra puikus retro žaidimas, kuris kai kuriems žmonėms kelia nostalgiją. Po dešinėje pusėje jūs matote DG Voodoo vandens ženklą, kurį su minėta programa galėsite ir pašalinti. Ir aš asmeniškai rekomenduoju pasižaisti su DG Voodoo nustatymais ir išsirinkti geriausius jūsų sistemai. Kadangi šis įrankis leidžia ir pakelti žaidimo rezoliuciją iki tais laikais, kai žaidimas buvo išleistas nepalaikomas, ir pridėti tokių dalykų kaip anti-aliasingas ir 16 kartų anti-strophic filtering, kuris padaro žaidimą tokį, kaip dabar matote. Gan įdomus efektas, tiesą pasakius. Taip pat jis gali padaryti tai, kad galėtumėte žaisti žaidimą ant 16:9 monitoriaus per visą ekraną, taip sakant, išplėsti žaidimą, arba angliškai stretched, nes originaliai žaidimas buvo skirtas 4:3 santykio monitoriams. Ir ačiū, kad žiūrėjote, tai buvo trumpas gidas, kaip paleisti kelyje 2 tiems, kuriems nepavyko per Mime 3D metodą.